Mūsų partija yra viena vertus labai jauna ir kita vertus labai brandi ir netgi pasiekusi tam tikrą amžių. Žmonės, kurie čia ateina, jie tokie pat pilni entuzijazmo ir be abejo jaunimas, kuris ateina, kuriems yra tai svarbu, kuriems mūsų idėjos yra svarbios. Jeigu taip žiūrėtume į viešą erdvę, atrodytų, kad jaunimas turi būti liberalai, bet ne, pasirodo tos bendruomenės, šeimos, patriotizmo idėjos, jos yra taip pat svarbios ir jaunai kartai. Ir tai yra labai guodžiantis dalykas. Esame sostinės organizacija ir Vilnius be abejo yra toks pirminis rūpesčio centras. Man patinka Manto organizaciniai gebėjimai. Per tuos jo pirmininkavimo sueigai metus sueiga sutvirtėjo, renginių gausa paįvairino labai Tėvynės sąjungos veiklą sostinėje ir manau, kad darbai yra labai reikšmingi. Skaudu matyti, kaip gražiausias, didžiausias Lietuvos miestas slysta į bedugnę. Skola yra 1,5 karto didesnė už Vilniaus metinį biudžetą. Žmonėms, kurie valdys Vilnių po to, kai pasitrauks šita abonentinė koalicija, tai bus tiksinti bomba, bet mes pasiryžę imtis tą atsakomybę. Ir visiškai akivaizdu, Vilnius 15 metais turi turėti normalią centro dešinę valdžią. Laikas išsivaduoti iš Zuoko, Rubikono ir visokių kitokių dalykų. Ir tam yra visos galimybės. Vadovavau Vilniaus sueigai 4 metus. Per tą laiką iš tiesų prasidėjo tas investavimas į narius. Dabar, kas mums svarbu, tai yra iš tiesų pradėti veikti labai viešai, labai matomai Vilniaus mastu, pradėti formuluoti idėjas Vilniui, pozityves idėjas, mes turime uždegti žmonės, mes galime pasiūlyti daugiau. Ir aš manau, kad mūsų kaip pagrindinė tokia valstybinė partija turi vadovauti pagrindiniam Lietuvos miestui ir aš manau, kad mes tą 2015 metais tikrai padarysime. Vilniaus sueiga rodo daugeliui mūsų skyrių veikiančių kitose didžiuosiuose miestuose labai neblogą pavyzdį. Aš tiesiog raginčiau tai tęsti toliau, bet kartu turėti ir labai aiškių didelių ambicijų, suvokiant mūsų Vilniečių, bendrapartiečių atsakomybę už tai, kad Vilnius turėtų normalią valdžią. Žiūriu į Mantą kaip į puikų lyderį, į ateities lyderį, žmogus turintis be galo daug idėjų ir tai darantis nuoširdžiai ir galbūt pasakyčiau taip, kad tie, kas nežino ir su juo neturi bendrų reikalų, gal nepažįsta to tikrojo Manto, kuris dirba labai nuoširdžiai ir moka sukurti didelius dalykus iš nieko. Aš galvoju, Mantas yra tinkamas tęsti tą darbą, kurį jisai pradėjo.